O, vaikiai, tai kas buvo vakar? Vakar man atrodė, jog mes mirsim. Šiuo metu esame Sprengisandur kelyje, laikoma, kad yra pats sudėtingiausias. Ir sėkmingai pasiekėm Landmannalaugarą. Vieta, pati vieta, tai yra tokia vieta, kur žmonės, kai kurie važiuoja į Islandiją vien tam, kad pamatytų patį Landmannalaugarą. Ir aišku, tai, kad mes jam palikome vieną laisvą dieną, na, tai aišku, yra gerai, bet galbūt tai buvo per mažai, nes... Mes einame į kalnus. Pailsėti mes einam, pailsėti. O kodėl jūs tas su čiplėjom neina? Nes čiplėjai šalta ir jis valgo vaistus. O Justas, nes todėl, kad jis yra Justas. Jis nemėgsta kalnų. When it doesn't rain, it snows. Yeah, the cookie crumbles, but in whose hand? Ir tada pasileidi per tokius lavos laukus, kurie yra 15 amžiuje išsiveržusio ugnikalnio lava sustingusi. Ir iš tikrųjų labai faina, labai gražu ir aplinkui visur yra tokie spalvoti kalnai. Na, visas Landmannalaugaras, tai ir yra būtent tie spalvotieji kalnai. Giedrė sakė, atrodo, tas, kas kūrė tą vietą, tiesiog pasityčiojo iš visos gamtos ir nusprendė, kad o davai, vat, na, tep, kažkokių tai spalvų primėtusi. Na, iš tikrųjų, fantastika. Šita vieta būtent stovi ant taipogi ant to plyšio tarp Eurazijos kontinento ir Šiaurės Amerikos kontinento. Dėl čia viskas verda, kunkuliuoja ir šiaip viskas labai įdomu. Labai įstrigo Landmannalaugaras, kurio aš taip ir neištariu po šiai dienai, žodžiu, tie visi kalnai. Labai džiaugiuosi, kad išsitempęs mane į tos kalnus, aš jau buvau pradėjus galvot, kad užšalsiu ir niekur neįsiu, bet iš tikrųjų labai patiko. Ir grįžom atgal. Na, o grįžus atgal, iš tikrųjų pasidarė žiauriai šaltą ir nusprendėm, kad pats laikas yra įlysti į karštasis versmes. Tai yra. Susigrūdė, kur einam? Susigrūdė, nes šaltė nebėjo, nes einam į versmes. Teka upelis ir į tą upelį įteka kiti upeliai, kurie yra iš karštųjų versmių. Išprotėjus tai? Išprotėjom. Eiti pakytis. Jau aukštesnysis nupušiau laiką. Jeigu Hvelyre ten buvo viskas padaryta dirbtinai, tai ši čia yra natūraliai viskas ir visas upelis yra šiltas. Čiplėjo, tu ten nešalta. Vytai. Šalia Detifos krioklio, kuris yra galingiausias krioklys visoje Europoje. Ir jo aukštis yra 44 metrai, o ilgis 100 metrų. Jausmas stovint šalia to krioklio buvo kažkas truputėlį daugiau, negu kad žodžiai gali nupasakoti, nes tai buvo jo. Ir
labiausiai norėjau šito kelionį pamatyti Detifos krioklį. Tai kaip mano kelionės tikslas ir pasiektas buvo jau tada. Tai pasako, kaip tau patiko ši kelionė? Ne taip, kaip ne visai kaip tikėjausi, bet tai gal ir gerai, kad ne taip kaip tikėjausi. Bet šiaip visumoje tai patiko, labai graži, įspūdinga gamta. Pagaliau atradau tą atostogų būdą, kuris tikrai yra priimtinas man. Tai yra būtent važiavimas dviračiu. Polionas sakė, kad aš norėčiau pasiimti Onos bažnyčią ir pasivežti ten kažkur į Prancūziją. Taip lygiai ir aš galvoju, kad norėčiau pasiimti gabalą Islandijos ir pasivežti Lietuvą.